Aš esu Rūta Šeduikytė, man yra 12 metų, aš mokausi Čiurlionio mokykloje, mušamųjų skyriui jau 3 metus. Šiaip atvažiavau iš Palangos ir gyvenu Bendrabutyje. Rūtai pavaldus daugybė mušamųjų instrumentų, tačiau labiausiai jai patinka marimba. Neturiu rimtos priežasties, bet man patinka skambesys, aš atinu, man čia kaifas groti yra. Ir daug instrumentų, egzotika čia iš Afrikos ir kas mane traukia, nes aš pati stengiuosi tokia biškį primesti. Tarp stebuklingų muzikos garsų Rūtai nepasiklysti padeda jos mokytojas Zenonas Bagavičius. Jinai labai gabi ir labai sąžininga, pareiginga, taip kad jinai padarė stebuklus, 3 metai mokosi ir jau taip groja kaip, duok dievė jau. Kitiem ir 11-okam dar tokių programų neįkasdavo, kaip dabar jinai. Pati pirmoji mergaitė ir dabar jinai yra klasės lyderė. Į ją lygiuojasi kiti likę berniukai. Meilę mušamiesiems Rūtai įskiepijo jos krikšto mama, garsi Lietuvos dainininkė Jurga Šeduikytė. Man tata netyčia pasiūlė stoti mušamuosius, kažkaip ir gavosi čiurlionkė ir visai, ir man patinka čia, ir gerai viskas. Man pasiūlė ir aš esu labai dėkinga. Labai. Rūta jau dabar aiškiai žino, ko nori iš gyvenimo. Ji taps aktorė ir turės savo muzikos grupę. Rūtos 2 minutės šlovės prasideda.